žiūrovai, su jumis vėl sveikinasi Vikingo Lado nacionalinės krepšinio lygos kovos ir šiandieną keliamės į Mažeikius, kur mūsų dėmesį prikaustys Žemaitijos derbis šeimininkai. Mažeikių realiai šiandieną savo žiūrovų akivaizdoje priima netokius ir tolimus svečius. Čia atvyko vieni iš lygos lyderių, netgi pirmojo turnyrinės lentelės vietoje. Šiuo metu įsitaisė Telšiai, na, o šias rungtynės jums stebėti padėsime mes dviese. Aš Tautvydas Kubilius ir šiandieną mano kolega Benediktas Petkus. Sveikas Tautvydai, sveiki visi, žiūrintis šią tiesioginę transliaciją. Na, Telšiai atvyko į Mažeikius čia kaip akivaizdus šių rungtynių favoritai. Komanda šiuo metu yra pirmoje turnyrinės lentelės pozicijoje, net 14 pergalių ir vos 2 kluptelėjimai. Na, realiai kur kas žemiau, vos 12 vietoje ir iškovojo vos 5 pergalės ir net 11 pralaimėjimų jau patyrė šiame Viking Loto NKL sezone. Na, vis dėlto nemanau, kad galima Mažeikių rezultatus vertinti kaip lakmuso papirėlį šios komandos pajėgumams, kadangi na, ekipa transformuojasi sezono eigoje. Atsisveikinta jau su keletu krepšininku, taip pat prie ekipos prisijungę žaidėjai, kurie, mano nuomone, tikrai ženkliai sustiprina realių sudėtį. Visų pirma, reikia kalbėti apie Roką Stankevičių. Jam tai bus jau 8-osios rungtynės Mažeikių realių klube. Ir kol kas Roko skaičiai atrodo tiesiog įspūdingai. Viking Loto nacionalinė krepšinio lygoje po daugiau nei 20 taškų ir po 23 naudingumo balus renkasi Stankevičius. Taip pat ekipa visai nesinai papildė Maugalado legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų ir tai jam bus pirmosios rungtynės Mažeikas. Įdomu, o bus stebėti, kaip atrodė šis fiziškai stiprus ir atletiškas aukštaugis erelių gretose. O Telšių komandoje net keletas žaidėjų galbūt dar jaučia šiokius tokius sentimentus. Mažeikiams net 5 Telšių krepšininkai yra čia rungtynėvę vienu ar kitu savo karjeros momentu. Visai neseniai tą darė Tomas Rimša, Ignas Razutis, Laurinas Kaveckis, Antanas Bertašius, kurio beje nėra šiandienos rungtynėse, Mažeikiuose, kiek anksčiau yra rungtynėvęs ir Mindaugas Stašys. Na, taigi ta turnyrinės lentelės padėtis nėra esminis faktorius šios dienos rungtynėse. Manau, kad galima tikrai tikėtis gana lygios ir įdomios kovos, nors Mažeikiai realiai pralaimėjo pastarąsias 2 rungtynės, tačiau pralaimėjo prieš gana stiprias ekipas, nusileista Vyčių ir Šilutė, prieš tai buvo keli sėkmingi jų pasirodymai. Taigi bus tikrai įdomu pasižiūrėti, kaip realiai savo žiūrovų akivaizdoje šiandien priims vienus iš lygos lyderių. Telšius, kaip ir minėjai, Benediktai, ekipa iškovojusi 14 pergalių ir patyrusi vos 2 pralaimėjimus. Iškovojusi jau 4 pergalės iš eilės ir paskutinį kartą Telšiai pralaimėjo Marijampolės Sūduvai Mantingai. Beje, galima paminėti ir tai, jog per pastaruosius 8 komandų susitikimus Telšiai net 6 kartus šventė pergalės, be praėjusį sezoną po vieną pergalę pasidalino abu klubai. Na, šį sezoną kartą jau žaidė Telšiai ir Mažeikių realiai ir tas rungtynės, beje, pirmasis šiame sezone laimėjo Telšiai daugiau nei užtikrinti. Čia jau pirmoji rezultatyvi Telšių komandas ataka, 2-0 į priekį veržėsi svečiai ir Mažeikių realių atsakymas dabar. Aikštės šeimininkai rungtynės pradėjo tokį startinių penketų. Mantvydas Staniulis, Tomas Balčiūnas, Augustinas Venskus, Rokas Stankevičius ir Justas Nausėdas, ką tik pataikė su tolimu metimo. Na, tritaškai nėra pati stipriausia erelių žaidimo pusė, tačiau yra. Rokas Stankevičius yra ką tik pataikęs Justas Nausėdas, žaidėjai galintis kelti realų pavojų ir iš distancijos, tad ar Putelšių ekipos startinis penketas. Pirmasis numeris Ovidijus Kaminskis, trečiasis Ignas Razutis, šeštasis Vilius Pocis, 15-asis Mindaugas Norbus ir 90-asis numeris Laurinas Kaveckis. O čia pavyks apsiginti dabar realiams. Na, žvelgiant į abiejų komandų statistiką šiame sezone, turbūt būtina paminėti tai, jog Telšiai yra taikliausia lygos komanda pirmoje vietoje pagal pataikymą iš žaidimo, net 51% taiklumas, o čia Rokas Stankevičius pataiko tritaškį, realiai kol kas įmetė abu savo tolimus metimus. Na, šį sezoną Rokas Stankevičius gerai atakuoja iš toli, 32% pataikymas, tas aukštaugis galintis mesti. Rokas Stankevičius yra labai universalus žaidėjas, dar kuomet rungtyniavo Marijampolės ekipoje, tuo labai dažnai pasižymėdavo viso. Čia minutės pertraukėlės prašo Telšiai. Telšiai!
taigi grįžtame po minutės per trukėlės į Mažeikius. Čia šeimininkai sugebėjo gerai pradėti rungtynės 6-2 prieki Erelių klubas. Ir dabar su kamoliu Rokas Stankevičius sezonais beje pradėjo Šakių Vytį. Ir ten jo žaidimas buvo geras, tačiau prisijungė. Vėliau jis prie buksavusių Erelių. Čia Venskus iš 3 taškų zonos netaikliai, bet pavyzdingai kovoja Ereliai po varžovų krepšim. Na taip, neleistinai ten uždė Vilius Pocius tumtelėjo Justo Nausėdo ir rašyta pirmoji. Nepražanga jam pirmoji ir komandai, netelčių komandai. Mantvydas Staniulis grįžins kamuolį iš už galinės linijos. Balčiūnas ten aktyvus arčiau krepšio, tiesa mano asmenio nuomonė. Tokiose mikrodvikovose artimoje distancijoje telšiai turėtų savojų pranašumų. Mindaugas Norkus, Ovidijus Kaminskis yra fiziškai tvirti žaidėjai. O būtent telšių komandos fiziškumas šiandien gali tapti labai svarbių faktoriumi. Dabar aukštės gynyba, kurią taiko telšiai ir dar vienas atkovotas kamuolys puolime 8-2. O susitikimą pradeda realiai. Rokas Stankevičius taškas. Šį sezoną po 21 pelno jau rungtyniaudamas Mažeikių Erelių komandoje. Na, jeigu žiūrint bendrai į jo statistiką kartu su rungtynėmis Šakių Vytyje, trečias rezultatyviausias lygos krepšininkas. Ignas Razutis praėjusios atakos metu kiek sušvelnė savo komandos atsilikimą. Rizikuoja be abejo ties Balčiūno telšių gynybą. Nepasižymis šis krepšininkas stabilesnių metimų iš distancijos. O Venskus labai aštrus žaidėjas, jo prasiveržimas į dešinę. Ten Norkus lyg ir pasitiko, įkirtus į varžovą, bet užkirsti. Jam kelio neįstengė, telšių atsakymas ir fiksuojama pražanga. Neteisus vienas iš besiginančios komandos žaidėjų, mums rodomas Tomas Balčiūnas, greičiausiai jis ir pažeidė taisyklės. Ne, aš tos Staniuliui atrodo rašyta pražanga. Taip, Staniuliui rašyma asmeninė pražanga. Pirmoje. Razutis dabar grįžina kamuolį į žaidimą. Kaminskis, na, nugarai krepšį, manau, Tomui Balčiūnui turėtų ateiti pagalba. Jeigu taip, leis Kaminskį artėti, krepšį link turės problemų daug. Realiai šį kartą su tomis problemomis susitvarko Mažeikių klubas. Ir Rokas Stankevičius sukovoja dar vieną kamuolį, šį kartą jau po savojų krepšių. Išprovokavo varžovo pražangą Rokas Stankevičius, antroji komandinė telšiams. Greitai stengiasi varžovo aikštės pusę pereidinėti realiai, nors telšiai. Taip pat gana greita komanda, mobili, turinti ir tolygo atsirginių žaidėjų Soleliną. Apskritai, telšiai, mano nuomonė, yra viena iš lygiausių komandų visoje Vikingloto nacionalinėje krepšinio lygoje. Na taip, ir ne pirmą sezoną išlaikantį savo brandolį. Balčiūnas nepataikė, pats atkovojo kamuolį, pataiso. Neteisų savo metimą, beje, Tomas Balčiūnas ketvirtadienį rungtynėse su Šilute sužaidė savo karjeros rungtynės, žiūrint į atkovotų kamuolių grafą. 11 atkovotų kamuolių, 12 taškų pelnė, vienas rezultatyviausių jo sezono rungtynė. Tad galbūt... Na, kol kas Mažeikių klubas pagirtinai kovoja dėl atšokų su kamuoliu. Ir būtent tai yra pagrindinis jų pranašumas, leidžiantis dabar pirmauti 12-4, čia jau visiška skilė. Realių gynybų ir ta skilė pasinaudojęs Vilius Pocius mažina svečių deficitą iki 6 taškų sužaistos kiek mažiau nei 3,5 minutės. Pirmajame kelinėje Stankevičius iš toli ir netikslus jo metimas. Ovidijus Kaminskis pirmasis prie atšaukusio kamulio ir dabar jau pozicinė telšių komandos ataka. Na, Tomas Balčiūnas gudriai čia atsitraukia nuo besiveržusio Ovidijaus Kaminskio veidų krepšiną. Tikrai tai nėra stipriausia šio krepšininko žaidimo pusė. Taip, žaisti vienas prieš vieną iš distancijos veržintis veidų krepšį ir Balčiūnas labai protingai susigina šioje situacijoje. Viskas baigėsi Kaminskio klaida. Netikslus perdavimas pamūšo kamuolį Ignas Razutis, tiesa, pratęs dabar savo ataką Mažeikių Ereliai, jai dar 13 sekundžių turi. Ant klaidos ribos, čia žaidžia Ereliai. Na, klysta abi komandos panašiai. Vikingloto nacionalinė krepšinio lygoje, jeigu žiūrėtumėm į statistinius rodiklius, pagrindinius pranašumus prieš realius, telšiai turi, kalbant apie pataikymą tiek iš dviejų, tiek iš trijų taškų zonos, telšiai apskritai yra viena geriausiai atakuojančių krepšių komanda, net po 86,3 taško. Per maršą vidutiniškai pelno telšiai ir dvi taškus šį komandą realizuoja 58,6 procentų tikslumų tritaškius, meta 39 procentų.
procentais ir tai yra geriausi rezultatai lygoje. Realių skaičiai, kur kas sukuklesni net į dešimtuką, pagal pataikymą nepatenka visoje lygoje realiai, tačiau Staniulis dabar iš toli ir pro šalį. Penkių tolimų metimų šį vakarą yra pataikę Mažeikiški. Na, kol kas daug broko, sakyčiau, Telšių komandos žaidime. Čia dabar Vilius Pocius, keistas jo perdavimas arčiau krepšio Mindaugui Norkui. Spėčiau, Rytis Vaišyva netrukus nuo atsarginių žaidėjų solelio turėtų pakelti Mindaugą Stašį, žaidėją, kuris gali įnešti ramybės ir solidumo į Telšių atakas, o čia Tomas Balčiūnas pažeidžia taisyklės puldamas. Taigi klaida, baigėsi ir Erelių ataka, trečioji komandinė nuobauda Mažeikių klubui, čia Aloyzas Rudys. Na, mūsų ekranuose neatsiejama Mažeikių krepšinio dalis. Ignas Razutis pradeda svečių ataką. Ir prieš jį, Staniulio kibi gynyba, Norkus ištraukė iš baudos aikštelės Rokas Stankevičius, be abejo Norkus yra pavojingas. Distancijo čia, na, labai jau tiesmukai bando žaisti Telšiai, vėl įmetamas kamuolys Kaminskiui, šį kartą rungtynių arbitrai fiksuoja pražangą Tomui Balčiūnui, pažiūrėkime situacijos pakartojimą. Nu, toks abejotinas epizodas. Bet kokia atveju, pražanga užfiksuoto, vėliau ir už kalbas techninę pražangą gauna Tomas Balčiūnas, Ignas Razutis dabar metą baudos metimą būtent už tą techninę ir su kamuoliu. Toliau liks Telšių klubas. Ir keitimas Realių komandoje vietoje Tomo Balčiūno ant parketo pasirodo tavo jau minėtas Maugalado debiutinės jam šios rungtynės prieš porą dienų. Pristatė šį iš pietų Sudano kilusį amerikietį Mažeikio Realiai. Na, įdomu, jog praėjus sezoną jis pradėjo Japonijoje, egzotiškoje mums krepšinio lygoje. Tikrai sunku vertinti šio krepšinko pajėgumą ir galimybes. Manau, šiandien bus galima susidaryti šiokį tokį vaizdą apie tai, ką šis aukšto ūgis sugeba. Beje, pernai Lado rungtyniavo Japonijoje kartu su Juliumi Jūciku, dabartiniu Lietuvos krepšinio lygos krepšininku. Nu, Julius atsiliepė teigiamai apie šį žaidėją, sakė, jog jam labai dega noru žaisti krepšinį Lado. Na, klausimas, kas apie Julių Jūciką šiuo metu gali atsiliepti teigiamai sugrįžusi iš Japonijos ir Lietuvos krepšinio lygoje, tikrai demonstruojant nuvilinti žaidimą, o čia tuo tarpu Maugalado atidaro savo taškų sąskaitą jo. Metimas iš vidutinio nuotolio taiklus, nors man susidarė įspūdis, kad na, nėra tai žaidėjas galintis labai jau grasinti varžovų krepšių iš vidutinio nuotolio, tačiau šį kartą jam pataikyti pavyksta. Čia rizikingas perdavimas ir Nausėdas jau greitajame puolime. Du jo taškai realiai didina savo pranašumą iki 7-16-9. Kiek mažiau nei pusė kėlinio lieka iki pirmo ketvirčio pabaigos. Norkus prie jo kyla, dabar jau ir mažai karelių legionierius, o Kaminskis taip gauna kamuolį arčiau krepšio ir šį kartą be ne pirmai. Ovidijus Kaminskis jau demonstruoja savo pranašumus prieš Roką Stankevičių, kaip priminėjau. Drįšiau teikti, jo kareliams tokioje situacijoje reikia eiti į pagalbą, o praleistas čia Justas Nausėdas, idealus perdavimas, kurį Nausėdas uždaro pelnydamas du taškus iš pakrepšio. Mantvydas Staniulis gerai randa komandos draugus, ketvirtas jis lygoje pagal rezultatyvius perdavimus, atsako dviem taškais Mindaugas Norkus. Dabar... Na, Telšiai kol kas viską bando versti iš pakrepšio, ar tai būtų Mindaugas Norkus, ar prieš tai matėme Ovidijus Kaminskis. Lado, atmeta kamuolį Nausėdui. Stankevičius turėjo ten ūgio pranašumą prieš Pocių, pavyksta atkovoti kamuolį puolime, pataiso savo metimą. Rokas Stankevičius. Gera rungtynių pradžioje jam jau 7-asis aukštų ūgio taškas. Na, Rokas Stankevičiaus atėjimas į Realių klubą ženkliai pakeitė šios ekipos galimybes. O čia visiškai laisvas. Dabar iš trijų taškų zonos atakuoja Laurynas Kaveckis ir visiškai nenostabu, kad pataiko Realiai. Sakyčiau, praktiškai ties niekuo negali rizikuoti prie trijų taškų linijos, kalbant apie Telšių komandos žaidėjus. Na taip, Kaminskis, vienintelis turbūt krepšininkas, kuris nėra itin pavojingas distancijo, čia Lado sužingsniuoja. Pirmoji jo klaida vilkinti Realių marškinėliais. Dvigubą keitimą atlieka abiejų, po dvigubą keitimą atlieka abiejų komandų strategai. Kristianas Nobusas ir Džemilas Teilaras pasirodo ant parketo Realių komandoje. Gytis Sirutavičius ir Tomas Rimša žengia į aikštę Telšių gretose.
Na, kalbant apie šiuos du Mažeikių Realių legionierius, gana skirtingai įspūdį palieka jie. Naubusas, kaip ir dabar matome gynyboje, tikrai turi nemenkų problemų. Gana neaukšto ūgio yra šis krepšininkas, bet dabar susiginti jam pavyksta. Taip pat ir polime jo skaičiai kol kas gana kuklus. Šia lengvas kosios aikštėje, kuogi pasibaigsis, baigėsi tuo, kad Kaveckis pratėsė savo sėkmingo žaidimo atkarpą. Dabar jau iš pokrepšio pelnyti 2 taškai ir Telšiai spurtuoja, bei mažina atsilikimą jau tik iki 2 taškų. Rezultatyvus pirmasis kelinys, čia gražiai žaidžia Nausėdas, pelno jis 2 taškus. Palaužė dabar Gyčias Rutavičiaus šiurnas Justas Nausėdas. Na, be abejo, Rutavičiaus 36 metai nebėra pats greičiausias ir vikriausias krepšininkas, tačiau vis dar yra labai naudingas Telšių komandai. Ir po gana ilgos pertraukos į antrąjį pagal stiprumą čempionatą Lietuvoje sugrįžo Gytis Rutavičius, daugybę metų praleistų aukščiausio Lietuvos krepšinio lygio, čia Mindaugas Stašys keičia Igną Razutį. Na, kaip ir minėjau, Stašys yra rungtynėmės Mažeikiuose 2011-2012 metų sezone gynė jis Mažeikių miesto vardą. Na, sėkmingiausius turbūt karjeros metus Stašys sėtų su Klaipėdos Naftos Uniako Servisų komanda, taip tuomet vadinosi į čia. Rimša viską daro teisingai, viską daro pratingai, pritrūksta tik tikslumo jam. Tayloras iki galo išprovokuoja Tomo Rimšos pražangą. Ketvirtoji komandinė Telšiams išnaudojo jie savo pražangų rezervą pirmajame kelinyje. Na, čia bereikalinga Rimšos pražanga. Manau, kad Tayloras buvo gana sudėtingoje situacijoje, jog pataikytų įsibėgėjęs ir įlipas vos nemedį, tačiau Rimša pažiūrė taisyklės. Na, taikliausias, kai baudų metikas Mažeikių Realių komandoje yra Džemilas Tayloras, 85% pataikymas šį sezoną nuo baudų metimo linijos. Na, ir apskritai, gana neblogą metimą turi šis krepšininkas, ne tik nuo baudų metimo linijos, bet ir iš 3 taškų zonos krepšį atakuoja net 46% tikslumų, kol kas įspūdingas skaičius. Tiesa, metą Tayloras gana retai, per 8 rungtynes tik 13 tritaškų išmetė, jis pataikė 6. Stašys, na, jis be abejo yra pavojingas ir distancijoje prie jo prilipęs Naubulsas. Susikėtė ginamais visi realiai, Kaveckis iš kampo. Vailank atsimušė kamuolys. Atkovoja į Ovidijus Kaminskis ir pelno 2 taškus. Na, Ovidijus Kaminskis vis dar milžiniška jėga. Ne Viking Loto nacionalinė krepšinio lygoje. Akivaizdu, kad jeigu šis krepšininkas turėtų šiek tiek daugiau centimetrų, galėtų drąsiai žaisti ir aukštesnėme lygyje. Dabar tikrai tų centimetrų stoka jam neleidžia kilti aukštyn. Čia Tayloras patvirtina mūsų žodžius. Per daug, tikrai per daug erdvės. Jis čia turėjo prie 3 taškų linijos ir ta erdvė amerikietis verčia 3 taškais. 46% pataikymas šį sezoną, kalbant apie tolimus metimus. Na, tikrai neprastas metikas yra Džemilas Tayloras, o čia Mindaugas Stašio atsakas. Taip pat 3 taškais atsako Telšių ekipos veteranas. Rezultatyvių rungtynių pradžia kol kas, nors Telšiai ilgą laiką buvo siejama komanda su kieta ir drausminga gynyba, tačiau šį sezoną Telšių puolimas jau yra vienas pagrindinių šios ekipos ginklų, kaip ir minėjau, antri pagal rezultatyvumą. Vikingo Lietuvos nacionalinė krepšinio lyga yra žemaičiai. Stašiai šiam auto dabar Naubulsą ir be pražangų išmušamas kamuolys Rimšai. Ignas Razutis dabar vietoje Kaveckio, taigi greičiausiai jis surungtyniaus dabar jau antrojo numeriu, Mindaugas Stašys ir toliau turėtų vadovauti komandos žaidimui. Na, Ignui Razučiui gerus prisiminimus turėtų kelti Mažeikiai. Būtent su šia komanda laimėjo nacionalinė krepšinio lyga 2015 metais Ignas Razutis. Sirutavičius atmeta kamuolį atgal Stašiui, dar 10 sekundžių savoje atakai turi Telšiai 2-2. Bandė žaisti Rimša, tačiau išsikeičia. Na, varžovai ginamaisiais, o Rimša iš toli metų netaikliai, bet Stašys atkovoja kamuolį po varžovų krepšių ir stos mesti 2 baudų metimų. Na, kol kas bent jau man krinta į akis Naubulso veiksmai gynyboje, tikrai ne itin solidžiai. Atrodo, jis gindamasis vienas prieš vieną prieš savo tiesioginius oponentus ir dabar dar vienoje pralaimėta mikrodvikova. Baigėsi tuo, kad Stašys keliauja prie baudų metimo linijos. Taiko pirmoje baudą. Beveik 80% tikslumas metant baudų metimus šį sezoną Stašio. Na, visą karjerą stabilus metikas buvo jis.
dabar galimybė dar labiau sumažinti varžovų turimą pranašumą. Daug triukšmo šiandieną čia Mažeikiuose, kiek pritildo dabar varžovų sirgalius. Stašys, realizuodamas abu baudų metimus, gali iki pat ketvirčio pabaigos su kamuoliu nesiskirti realiai. Tą Noblesas be abejo supranta ir tą darys. Realiai šios atakos metu, taigi panašu, kad po pirmojo kelnio, bet kokia atveju priekyje turėtų būti Mažeikių klubas, tačiau kaip klysta Teiloras. Atsetimo kamuolį dabar iš varžovų, Stankevičius, 2 taškai, jis įrašo rezultatyvų perdumą. Teiloras nebesuspėjo jau atlikti metimo. Mindaugas Stašys 29-25, po pirmojo kelnio priekyje Mažeikių realiai. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas, siekiantiems palikti savo žymę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Ar nieko nepamiršai, dirbdamas užsienyje? Sumokėti mokesčiai laukia tavęs. Vidutiniškai mūsų klientai susigražina net po 804 eurus. Registruokis ir atgauk sumokėtus mokesčius adresu rttax.lt. Gyvename laikais, kai viskas yra elektrinta. Todėl dabar svarbu pasirūpinti, kad energija ne tik veiktų, bet veiktų kasdien vis geriau. Keičiantis energijai keičiamės ir mes. Susipažinkite su Ignitis. Vienu vardu jūsų elektros energijai, dujoms, šildymo sprendimams, savitarnai ir sąskaitoms. Ignitis. Sveikiname apie... Antrasis rungtynių kelinys netrukus prasidės Mažeikiuose. Po pirmų 10 minučių realiai priekyje 29-25 itin rezultatyvios rungtynės ir skaičiai praktiškai visose grafose labai panašus. Realiai pataikė 9, 2 iš 13 ir tai yra labai aukštas 69% tikslumas. Telšiai atsakė 8 iš 12 2, 3 3 iš 6. Realiai sąskaitė 2 iš 4 telšių. Tayloras gražiai suklaidino dabar Gytis ir Rutavičių epizodą pakartojimą. Galite matyti savo ekranuose. Ir iki 6. Šoktelė Mažeikių komandos pranašumas. Nuo pat susitikimo pradžios praktiškai išsiveržė realiai 2-0. Tai vienu metu pirmavo Telšėjo Čeitnas Rozudis. Sudrasko dabar realiai gynybą ir štai tokiu būdu pelno 2 taškus. Apsikeičia rezultatyvėmis atakomis ketvirčio pradžioje ekipos. Tayloras 3 taškai pataiko. Džemilas Tayloras per Gytis ir Rutavičių. Jei neklystų antrasis, tai klaus jo tolimas metimas ir iš to paties taško. Jau 10 taškų. Džemilo Tayloro sąskaitoje jis rezultatyviausias savo ekipoje. 9 yra pelnęs Rokas Stankevičius bei Justas Nausėdas. Dabar Rimšas atsakymas. Telšių atsakymas. Na, tas vidurio puolėjas tikrai gali, nes pataikyti tolimus metimus 38%. Šį sezoną Rimšą atakuoja. Krepšį iš tolimos distancijos. Noblso metimas. Na, jam pataikyti nepavyko, laimėjo. Kovai dėl kamuolio Tomas Rimša. Na, tai yra rizika, kurią prisima Telšiai. Akivaizdu, kad netgi leido Noblso mesti iš toli, o čia pražangomis jau stabdomas Rimša. Noblso pataikymas šį sezoną iš distancijos švelniai tarė neblizga. Iki štai šių rungtynių per 7 mačius buvo pataikęs 2-3 taškus iš 10. Taigi Telšiai, manau, gali tikrai prisimti tokią riziką ir tokius varžovų komandas gynėja metimus. O čia Rimša, dabar jau gali dar labiau sumažinti savo komandos deficitą. Pataiko pirmoje baudą. Na, per pastaruosius kelis sezonus pagerino savo baudų pataikymą Tomas Rimša. Sezonas 73% taiklumų metais baudas. Šį kartą abi taiklios iki 2 taškų sumažino savo deficitą Telšiai.
Augustinas Venskas su kamuoliu. Stankevičius. Prie jo, Tomas Rimša meta per Rimšą Stankevičius ir pataiko du taškai. Įskaitomi dabar. Na vėl, Rokas Stankevičius vienas pats įveikė Telšių komandos gynybą, nieko per daug realiai nesukūrė, tačiau pavyks tą dabar ir apsiginti Mažeikių klubų ir čia galbūt pasgėjimas. Taip, galingai krauna kamuolį iš viršaus su Maubalado, na akivaizdu, kad visne šio krepšinko savybės yra labai aukšto lygio. Na kiek teko stebėti jo vadinamus highlightus Japonijoje, na būtent visus savo taškus dėjimui surinkdavo Lado, tiesa, aišku, Japonija netokia gera gynyba kaip čia nacionalinėje krepšinio lygoje. Na įdomu, tikrai bus stebėti, ką mažai kvarelių klubų įduos šis aukštaugis, kuris dabar beje keliauja ant atsarginių žaidėjų solelio vietoje, Justas Nausėdas, taigi labai stipriai žemina savo į penketuką realiai. Nors turiu paminėję, kad Telšiai dabar rungtyniauja su Morkumi ir Rimša. Jiems prieš priešą statys Rokas Stankevičius ir Justas Nausėdas. Na, tikrai, dabar centimetrai Telšių komandos pusėje. Pažiūrėsim, ar tuos centimetrus pavyks išnaudoti. Nausėdas gerai pradėjo rungtynės, pelnė 9 taškus. O čia dar viena Telšių ekipos klaida. Jau 8 šį vakarą. Nebūdingai dažnai savo klysta šiandieną Ryčio Vaišvilos vadovaujama komanda ir Ovidijų Kaminskį mes į kovą Vaišvilą netrukus. Pažiūrėsim, ar Aloizas Rudys atsakys savojų keitimų, nes dabar netgi vietoje Gyčias Rutavičiaus eina į aikštę Ovidijus Kaminskis, taigi jis rungtyniaus trečiuoju numeriu. Morkus ir Rimša taip pat lieka aikštėje, na, dabar visiškai skirtingi penketai abiejų komandų aikštėje ir pažiūrėsime, kam tai duos daugiau naudos. Nobalsas užspaustas ten tarp dviejų varžovų, įmeta kamuolį Stankevičiui, šis griūdamas nepataiko. Razutis jau kitoje aikštės pusėje, Rimša jam stato užparą. Nausėdo gera gynyba ir dabar na... Tiesi Nobalsui rankas. Toks perdavimas kersas per... Nuo vieno krašto iki kito, ir čia akivaizdį klaida, o Nobalsas kito iš ties pusėje pelno taškus ir dar šiaip prašo minutės per trukėlės. Sveikiname 5+1 prizo laimėtoją iš Druskininkų, laimėjusi beveik 32 tūkstančius eurų. Žais skirtu. Trečiadienį Viking Loto aukso puodė net 14 milijonų 200 tūkstančių eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Mažai kareliai čia žaisdami savo žiūrovo akivaizdoje įrodinėja, kad ta užimama vieta turnyrinėje lentelėje bitas prastas pergalių ir pralaimėjimų balansas neatspindi dabartinio komandos pajėgumo, kaip ir minėjau, na visai kitokie karelių sudėtis yra dabar nei kad jį buvo sezono pradžioje. Priminsiu, pirmąjį tarpusavio mačą, kuris vyko būtent pirmojo turo metu, Telšiai prieš Mažeikių realius laimėjo 94-59, na šiandien visiškai kitokios rungtynės. Ir dar vieno. Ir realiai ne tik, kad kol kas kovoja lygiai su varžovais, bet dar ir yra priekyje 8 taškais. Dabar dar viena nieko pasibaigusi Telšių ataka, Nausėdas iki galo ir dviženklis realio pranašumas. 42-32, Ignas Razutis pradeda Telšių komandos pozicinę ataką. O Nausėdas tęsia savo gerų rungtynių seriją, pastarosiuose dviejose mačiuose po 15 taškų pelnė. Dabar jau yra įmetęs 11. O dabar realiai kinas aikštės gynyba. Rimša. Rimša iš trijų taškų zonos. Taip, taip. Nesakyčiau, kad labai jau yra logiška gintis prieš Telšius aikštės gynybą, ypač dabar iš esančio penketo, na, tik Kaminskis nėra pavojingas iš trijų taškų zonos, čia Nausėdas.
Jo, metimas jau tikslo nepasiekia. Ir pažiūrėsime, ar neatsisakys realiai tos aukštės gynybos idėjos. Noras Taip. Čia rankose kamuolys. Dabar jau asmeniškai gynasi realiai ir Azutis netaikiai iš trijų taškų zonos. Matvidas Staniulis pradeda į serialio ataką. Atmeta kamuolį Stankevičiui, šis klaidina Ovidijų Kominskį. Na, pražanga Ovidijų Kominskį, antroji asmeninė. Pirmoji komandinė telšiams. Antrajame ketvirtyje. O čia minutės spartraukėlė, kurios prašo Luizas Rudys. Sveikiname 5+1 prizo laimėtoją iš Druskininkų, laimėjusi beveik 32 tūkstančius eurų. Žais skirtu. Trečiadienį Viking Loto aukso puodė net 14,2 milijonų eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Penkias minutės ir 40 sekundžių lieka žaisti antrajame rungtynių kelinyje, kurio metu realiai vis dar priekyje 42-35. Rezultatas dabar čia vienas efektingiausių šios dienos susitikimo epizodų mūsų ekranuose galingai. Greitą ataką užbaigė naujausias. Mažai realių pirkinys Maugalado, čia Tomas Rimša tvarko reikalus po savojo krepšiu. Gerai, jo gynyba leidžianti telšiams dabar pabandyti sušvelninti atsilikimą. O Ovidijus Kaminskis demonstruoja, kad yra pakankamai greitas į kairę pusę jo prasiveržimas dabar ir Venskus pažeidžia taisyklės. Beje, Ovidijus Kaminskis tikrai dažnai išprovokuoja varžovų pražangas, yra pirmas lygoje, būtent pagal šį rodiklį, na, paaiškiai ketvirtadienį rungtynėse su Šilalės Mūšimi net 10 pražangų išprovokavo Kaminskis. Dabar Kaminskis pataiko baudos metimą, 42-36. Rytis Vaišvila kol kas sunerimės, jo auklėtiniai vis dar besivenkęs komandos vaidmenyje. Ir Kaminskis pataikė savo baudų metimus, tik sumažina savosios ekipos deficitą iki 5 taškų. Džemilas Tayloras tapęs atradimu. Dar vienu mažai kvirelių gretose šios dienos rungtynės ir tęsia savo šou. Dar 2 jo taškai 12-asis. Džemilo taškas jau 3 žaidėjai. Realių gretose turi 2 ženklį taškų skaičių ir telšių gynybą. Kol kas visiškai bedantę. Kalbant apie Taylorą, tikrai smagu matyti vėl tokį gerą amerikiečio žaidimą. Pastarosios dvejas rungtynės nekokios buvo Taylorui. Ketvirtadienį su Šilalė vos 3 naudingumo balai, kiek anksčiau prieš Vytį minus 5. Šestašys nepataiko iš 3 taškų zonos. Tayloro avantiūriškas perdavimas Razutis tarp kojų, traukia kamuolį savo. Akrobatiškai, taip. Fantastiška, tiesiog fantastiška telšių ataka, kuri baigėsi 2 taškais. Ir vėl. Tiek aptirpstanti realiai. Persvara, Rokui Stankevičiui gerai įvedamas kamuolys, uždaro čia situaciją Kaminskis ir pražanga Stankevičiui. Tokius metimus reikėtų pataikyti. Na taip, proga metimų tikrai buvo gana gera. Stankevičiui tai yra tik pirmoja asmeninė pražanga, taigi jokių problemų nėra dėl to. Telšiai šiame ketvirtyje yra prasižengę vos kartą, taigi turi 3 nuobaudas rezervę. Svečiai. Pagal pražangas problemų turi dabar aikštėje pasirodęs Tomas Balčiūnas. Jau 3 asmeninės yra užsidirbęs būtent jis, visas jas per pirmąjį rungtynių ketvirtį. Na, taigi galima teikti, kad realiai tuo mažu 5 žaidė ne visai gero gyvenimo, tiesiog reikėjo pataupyti Tomą Balčiūną, turinti 3 pražangas, tačiau tuo mažu 5 atstovėjo. Kaip sakoma, realiai čia Bocius iš 3 taškų zonos netaikliai. Ir kiek nusimušęs telšių komandos snaiperių taikytis pastaruoju metu, prieš tai Stašys turėjo gerą progą, dabar Bocius nubaus, tai realiai nepavyksta. Balčiūnas atmetė kamuolį Nausėdui, šis iš toli išsistuko, kamuolys iš krepšio,
Ir išsimėto po truputį savo taiklius tritaškius abi komandos. Pataikymo procentas yra gerokai kritęs ir Realių ir Telšių. Jeigu lygintumėm su rungtynių pradžia, čia Kaminskis be abejo žais iki galo, turi ateiti pagalbą. Dailorui Kirozu čia nukeliauja kamuolys ir dar vienas netaikus metimas ir keisčiausia, kad Telšiai išsimeta gerus metimus, bet pataikyti neįstengia. Proga užpulti varžovus greitai, dabar jie pasinaudoja Realiai iš kampo smėgia tolimą metimą. Mantvidas Staniulis ir iki 8 taškų padidino savo komandos persvarą. Ne pirmieji Mantvido Staniulio taškai. Šį vakarą iki tol su nuliu. Taškų grafoje buvo jis, tiesa yra atlikęs 3. Rezultatyvus perdavimus. Norkus, Kaminskį ir vėl. Ir vėl Tayloras prieš Kaminskį, bet nežaidžia iki galo jis. Sutraukė prie savęs daugiau varžovų, atmestas kamuolys Norkui ir čia jau klasika. Norkus iš vidutinės distancijos turi labai neminkštą ar smagų metimą. Dabar Norkus būtent jo ir pasinaudoja. Šeštasis jo taškas. Balčiūnas siūlo užtvarą, na dabar jau Norkaus akivaizdi gynybos klaida, taip Kaminskis ten taip pat galėjo ateiti į pagalbą, tačiau Norkus nei liko prie išsikeičiančio žmogaus, nei prie savo tiesioginio oponento ir du lengvių taškai. Ir Telšių ekipos kremšė. Toks nesusikalbėjimas Telšių gynyboje, dar vienas rezultatyvus Staniulio perdavimas. Čia Stašys iš krašto. Na, Realių gynyboje tų nesusikalbėjimų kur kas daugiau, tačiau Telšiai pastaruoju metu nesugeba nubausti varžovų. Tai kleis tritaškais. Vėl Stašys metė praktiškai be priežiūros. Ir pataikyti neįstengė, bet atkovotas kamuolys puolime ir dar du taškai. Staniulis pašaugino varžovą, perdavimas pasiekė Džemilą Taylorą, jam pataikyti nepavyksta. Atitenka kamuolys mažai kareliams nuo Igno Razučio. Arbitro sprendimu jis paliko aikštelę. Na, visiška lygybė pagal atkovotus kamuolius kol kas 12-12. Ir jeigu žiūrėtumėm į visą sezono skaičius, taip pat ne viena iš ekipų kažkokių neženklesnių pranašumų šioje grafoje neturi. Rytis Vaišilas sugrąžino ant parketo Gytis Rutavičių, pakeitė jis Ovidijų Kaminskį. Na, Gytis Rutavičių kol kas šiandieną kažkuo labiau išsiskirti nepavyko. Venskus vos nepamėtė kamulio, atlieka sudėtingą metimą ir pataiko į Augustinas Venskus. Na šį sezoną pasižymė būtent tokiais sudėtingais metimais Augustinas Venskus. Dabar vėl, iki 8 taškus patelė Realių pranašumas ir Stašys. Su kamuliu Norkus siūloma užtvara, kaip dabar, na, gynasi nuo 2 prieš 2 paprasto derinio. Realiai kažkas turėjo ten tikrai ateiti į pagalbą, greičiausiai Venskus, kadangi Staniulis, na, tikrai negalėjo likti prieš varžovų komandos aukšto ūgį. Ir dabar jau Telšių komandos gynybos suveikė. Kol kas abi komandos puola kur kas geriau nei gynasi 51-45 ir būtent apie gynybinius savo komandų veiksmus, manau, per ilgąją pertrauką kalbės ir Rytis Vaišvila ir Aloizas Rudys. Rūbinė čia, ačiū nesėlinės, reikia Ignas Razutis tiesiog labai lengvai prasiveržia ir pelno taškus. 7 jau yra surinkęs šį vakarą Ignas Razutis. Tomas Balčiūnas leidžiasi žemyn, ten prieš Vilius Pocis, lyg ir galima buvo mėginti įvesti kamuolį arčiau krepšio, tačiau dabar Telšiai naudojasi tuo, kad nėra prisirinkę pražangų, antroji komandinė tik dabar fiksuojama svečiams. Protingai Norkus čia pažiūrė taisyklės, be abejo prieš Staniulį. Telšių komandoje Razutį pakeitė Laurynas Kavečius. Taip, Luizos Rudys sugrįžino ant parketo Roką Stankevičių. Būtent jis dabar su kamuoliu. Ir dar viena pražanga besiginančiai komandai. Dabar jau nustebęs, atrodo, Mindaugas Norkus. Užsidirbo antrąją asmeninę per itin trumpą laiką. Ir mažiau nei minutę lieka žaisti antrajame rungtynių kelinėje. Staniulis, 3 taškai. Pavėlavo dabar Gytis Rutavičius. Gerą užtvarą pastatė komandos draugui Tomas Balčiūnas. Pajautė metimą Mantvidas Staniulis iš distancijos, jau antras jo taiklus. Tolimas metimas šį vakarą ir vėl 7 taškų persvaras savo susikūrė Realiai. Pocis įmeta kamuolį Mindaugui Norkui, vėl visiškai laisvas. Na negalima taip gintis, Telšiai tiesiog pačiais paprasčiausiais būdais. Pastaruoju metu renkasi taškus ir Realiai gyvi tik dėl savo gero puolimo ir dėl gero pataikymo. Visų pirma, pataikė nemažai ir sudėtingų metimų Realiai, tačiau norint šiandien iškovoti pergalę savo žiūrovų klausdą gynybą reikės. Staniulis, dar vienas. Reikiam stebent visų rungtynių metų grįžtai tokie metimai. Dar vienas jo taiklus tolimo šūvis.
Jau devintasis. Ten yra taškas, o gynyboje ir toliau pasavojo krepšinės nesusitvarko. Mažiai kareliai. Bet likti metimas Stankevičius, na, nedaug trūko jog ir pataikytų. Dar čia baigėsi pirmoji rungtynių pusė, 57-51, mažiai realiai priekyje šešiais taškais. Puolamojo pobūdžio rungtynės kol kas, pasižiūrėsime, kokias išvadas ekipos padarys per pertrauką, kadangi tiek viena, tiek kita ekipa, na, fantastiškai atakuoja krepšį tiek iš dviejų, tiek iš trijų taškų zonos, apie tos procentus matote dabar savosiuose ekranuose. 2.83 ir 74%, na, fantastiški skaičiai. Keliaujame dabar į pertrauką, po kurios sugrįžime į Mažeikius. Niekur nepabėgite. Apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Ar nieko nepamiršai dirbdamas užsienyje? Sumokėti mokesčiai laukia tavęs. Vidutiniškai mūsų klientai susigražina net po 804 eurus. Registruokis ir atgauk sumokėtus mokesčius adresu rttax.lt. Gyvename laikais, kai viskas yra elektrinta. Todėl dabar svarbu pasirūpinti, kad energija ne tik veiktų, bet veiktų kasdien vis geriau. Keičiantis energijai keičiamės ir mes. Susipažinkite su Ignitis. Vienu vardu jūsų elektros energijai, dujoms, šildymo sprendimams, savitarnai ir sąskaitoms. Ignitis.
sumokėtus mokesčius adresu rttax.lt. Gyvename laikais, kai viskas yra elektrinta. Todėl dabar svarbu pasirūpinti, kad energija ne tik veiktų, bet veiktų kasdien vis geriau. Keičiantis energijai keičiamės ir mes. Susipažinkite su Ignitis. Vienu vardu jūsų elektros energijai, dujoms, šildymo sprendimams, savitarnai ir sąskaitoms. Ignitis. Taigi šalia manęs Telšių Erelių komandos treneris Darius Dimavičius. Sakykite, treneri, 57 pelnyti taškai, turbūt labai geras rezultatas. Nu, sakyčiau, vyrauja puolimo krepšinis, gynyba antram plane, bet aistrų užtenka, derbis, pasiruošę esam su kaimynais duot kovą. Lentelė šiai dienai neatspindi rezultato, kas yra ant tablo. Kokios pagrindinės problemos yra gynyboje? Gynyboje nepasiteisino porą variantų, kuriuos ruošiamės, kaip reikia gintis, darysim kažkokias tai korekcijas ir tikėsimės, kad bus gerai. Bandėte vienu metu ir zoninę gynybą, koks buvo jos tikslas? Tikslas buvo gal pabandyti paprasčiausia, kaip prilips, neprilips, bet tuo metu išteliai buvo per daug metikų, gavom porą metimų ir atsisakėm. Ačiū treneri ir laukime antrosios rungtynių dalies. Porą minučių lieka iki ilgosios rungtynių pertraukos pabaigos. Čia Mažeikiuose 57-51 Mažeikiai realiai priekyje. Ir kaip minėjo realių ekipos vyriausio trenerio Aloyzo Rudžio asistentas Dimavičius, neatspindi rezultatas vietų tų turnyrinėje lentelėje. Pirmi Telšiai su 14 pergalių vos dviem pralaimėjimas. Realiai 12 turnyrinėje lentelėje, tačiau kol kas tikrai gerą žaidimą demonstruoja. Aš manau, turėtų išsikelti visų pirma tikslą Mažeikių klubas būti tarp tų 8 stipriausių nacionalinės krepšinio lygos komandų, kurios tęs kovas pirmojo grupė, kaip žinia, po dviejų ratų Vikingloto nacionalinė krepšinio lyga skyla į dvi dalis. Ir realiu, minimalus tikslas būti tame pirmajame 8 turėtų būti. Pasižiūrėsime, kaip seksis Mažeikių klubui įgyvendinti šį uždavinį. Lieka kiek daugiau nei minutė iki trečio kelnio pradžios. Ir na, iš to žaidimo, kurį demonstruoja realiai, potencialą šito ekipa tikrai turi daug, ypatingai puolamojo pobūdžio, kiek matėme gynyboje. Mažeikių klubas dažnai strigo, tačiau labai geras pataikymas iš visų distancijų Mažeikių klubui leidžia būti pirmaujančios komandos vaidmenyje. Dvitaškius realiai meta 70% tikslumu, tritaškius 50%, na, žvelgiant į viso sezono skaičius, tai yra gerokai aukštesni rodikliai nei kad įprasta. Pažiūrėsime, ar tuos skaičius pavyks jiems išlaikyti ir antroje rungtynių pusėje. Rezultatyviausiai realių gretose žaidžia 12 taškų pelnės Džemelis Teiloras, po 11 pridėjo Rokas Stankevičius ir Justas Nausėdas. Telšiams 12 taškų yra pelnės Mindaugas Norkus, po 8 Ovidijus Kaminskis ir Tomas Rimša. Dabar abiejų ekipų penketai po truputį jau žengia į aikštę. Na, žvelgiant į kitus statistinius rodiklius, tiek pagal atkovotus kamuolius, tiek pagal rezultatyvius perdavimus priekyje Telšių krepšininkai 13-12 bei 14-10 atitinkamai. Dabar trečiai rungtynių kėlinį Telšiai pradėjo tokių penketų. Laurynas Kaveckis, Ignas Razutis, Mindaugas Norkus, Ovidijus Kaminskis ir Negytis Sirutaitis. Kaveckis su kamuoliu dabar ir pirmoji Telšių ataka. Trečiame kėlinėje pasidėmėsiu. Sirutaitis Norkui prie jo kyla realių naujokas Maugalado ir čia pražanga fiksuojama Rokui Stankevičiui. Jis neteisus šioje situacijoje, antroji asmeninė nuobauda realių komandos polėjų. Čia Laurynas Kaveckis žaidžia labai gudriai. Ir dabar du jo baudų metimai, pirmasis skrieja pro šalį. Iki tol
tiek Telšiai, tiek Realiai baudas metė 100% pataikymų, tiesa Mažeikių klubas yra metęs vos dvi baudas ir kai komanda yra pelniusi 57 taškus per du kelinius, matyti mestas dvi baudas, Rytis Vaišvila, manau, tikrai norėjo mažiausiai. Faktas, kad Telšiai nesugeba laiku ir vietoje prasižengti ir Telšių problemos gynyboje buvo akivaizdžios dabar. Rokas Stankevičius atkovoja kamuolį puolime, dar vienas šansas Realiams. Lado. Žaidžia prieš Mindaugą Norkų, pameta kamuolį Mauga Lado, pats jį pagauna, tačiau dėl to klysta. Čia mažai kireliai, Laurynas Kavetskis jau kitą aikštės pusėje. Na, nepanašu, bent jau man, kad šis mažai kirelių naujokas Lado turėtų labai stiprų valamųjų judesių klaidinamą arsenalą žaidžia nugarai krepšį. Paslydo čia Ovidijus Kaminskis, dėl to lyg su kamuoliu Telšiai. Dar 12 sekundžių savo atakai turės svečiai iš Telšių. Nu, abejo, neįvardinome mažai karelių. 5-3 kelnė, taigi mūsų minėtas Mauga Lado, Džemelis Tayloras, Rokas Stankevičius, Justas Nausėdas ir Mantvydas Staniulis. Dar viena šansas, savo susikūrė Telšiai. Kojas Rūtavičius metimą Taylorą. Dabar gaunasi Rūtavičius, taip. Kavetskis čia smeigė tolimą metimą. Mažina savo komandos atsilikimą jau iki dviejų taškų. Na daug, erdvės ir pirmoje rungtynių pusėje prie trijų taškų linijos turėjo Telšiai čia. Vagia kamo Lignas Razutis. Visiška vagystė, Kavetskis dar kartą iš toli. Labai, ir netiksliai. Na ar nelietė kamuolio Rokas Stankevičius? Lietė. Taip, taip. Lietė, kadangi su juo ir lieka Telšių klubas. Ir dar 17 sekundžių svečių atakė. Norkus. Na, man patinka, kaip Lado dirba gynyboje. Iš tikrųjų, net ir pakilęs aukštai prieš Norkų tvarkosi ten su užduotimis jis, o Kavetskis čia tarp dviejų varžovų nerė ir pranėrės randa du taškus, po kurių rezultatas tampa visiškai lygus 57-57 ir Realiai šiame kelinėje dar nėra pelnę ne taško. Taip, 6-0, kol kas atkarpa laimi. Telšiai, Lado, pelno du taškus ir dar varžovo pražangą išprovokuoja. Na, toks dviprasmiškas epizodas gana nerangiai pasirodė man šioje situacijoje Lado, tačiau lietai užtikrintai priartėjo prie krepšio ir dar ne tik atpelnė taškus, bet ir privertė prasižengti Gytis Rūtavičių. Vėl, priekyje Mažeikių klubas, Lado sąskaitoje 6 pelnyti taškai. Nėra, žin, patikimas baudų metikas Lado, bent jau pagal tą statistiką, kurią pavyko rasti, NCAA per du sezonus vos 65% tiklumų metais baudas, būtent dabar prametė savo pirmoje baudą nacionalinėje krepšinio lygoje. Na, kažkokiu skaičiu čia turbūt daug ieškoti, net ir nereikia iš pačio krepšinio metimo technikas. Matosi, kad na, nėra tai žaidėjas, kuris būtų labai pavojingas ar distancija ar prie baudų metimo linijos. Kaip Sirutavičius pamato dabar Norkų, bet rezultatyvaus perdavimo Sirutavičius negaus, kadangi Norkus nepataiko iš pakrepšio. Na, idealia proga, nepasinaudoja pelnyti taškus, dabar Mindaugas Norkus, o čia Lado demonstruoja savo metimo sugebėjimus, 3 taškai. Pataiko tolimo metimo Lado, nu, tokiu žaidimu gali greit užkariauti Realių ekipos aistruolių širdis. Jau 9 taškus yra pelnęs legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų. Kavetskis. Pražanga įrašyta vienam iš besiginančios komandos krepšininkų. Na, Kavetskis šiandien labai aštrus, jis individualiais veiksmais puikiai drasko Realių gynybą dabar. Augustinui Venskui, trečioje asmeninė, taip. Venskui pražanga, kuris šiandien pristabdytas šiek tiek Telšių, 4 taškai. Venskui sąskaitė, Razutis, niekas nepakyla prie jo, bet ir toliau. Telšių ekipos snaiperiai nusimušę savo pataikiklius. 5-3-14, turint omenyje, kad metai jie visiškai laisvi. Stankevičius tolokai nuo krepšio. Venskus pašaudino, dabar Kavetskį iš toli pataiko tolimo metimą. Na, tokie būtent šuvi ir yra Augustino Venskus duona šiame nacionalinės krepšinio lygos sezone. 62-57 mes keliaujame į minutės pertraukėlę. Sveikiname 5+1 prizo laimėtoją iš Druskininkų, laimėjusi beveik 32 tūkstančius eurų. Žais skirtu. Trečiadienį Viking Loto aukso puodė net 14 milijonų 200 tūkstančių eurų.
NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimui namuose. Sveikiname. Aštuoninulis Mažeikių Ereliai laimėjo atkarpą prieš šią minutės per trukelę ir vėl jie priekyje 65-57, čia vos nesuklysta Telšiai. Pražanga dabar jau fiksuojama Rokui Stankevičiui ir na, Mažeikių Ereliai šiandien tritaškius meta 56% tikslumu, 9 tolimi metimai 16, kai visą sezoną Erelių klubo pataikymas buvo vos virš 33%, taigi na, ieškoti priežasčių, kodėl Ereliai yra priekyje, toliu turbūt nereikia. Na ir jau kalbėjau apie įspūdingą Mažeikių komandos pataikymą ir iš dviejų taškų zonos, tiesiog dabar jau tas procentas kiek suprastėja. Bet kokia atvejus lieka daugiau nei solidus. Nu, buvo jau ir išlyginę rezultatą Telšiai, tačiau kaip ir minėjai greit atsakė spurtų į prieš tai Telšių komandos spurtą Ereliai ir dabar turi 8 taškų persvarą. Nu, Augustino Vensko šia kamuolys palieka aikštę, na, man irgi pasirodė daug nepasitikimų. Taip, pasižiūrėkime situacijos pakartojimą. Taip, nu, Augustino Venskaus kojaus, nebendar lietė ranka kamuolys ir Rutavičius. Bet iš to, ką matėme mes, pasakyti. Būčiau linkę sutikti su pirmoju teisėjų sprendimu, kad kamuolys turėtų atitekti Telšiams. Taip. Ir yra. Dar kartą situacijos pakartojimas ir tikrai nelietė ranka Gytis Rudavičius kamuolio. Čia dar viena galimybė Telšiams suregsti šią ataką. Kaveckis. Kaveckis liko verpstę, pataikyti nepavyko. Jam ir mažai kurelį apsigina. Gerai, čia jūs tas nusėdos atsitvėrė kamuolį nugarą nuo varžovų ir realiai apsigina. Pražanga. Neblogas Staniulio perdavimas, gerai pamatė įkirtinėjantį Justo Nausėdą jis. Antroji komandinė Telšiams, tiesa pirmoji asmeninė Laurynui Kaveckiui. Ir dabar gali vėl iki dviženklio pranašumo padidinti savo komandos persvarą baudų. Metimais Nausėdas pataiko pirmai. Jo sąskaitoje jau 12 taškų bei 2 atkovoti kamuoliai. Vienas iš savo ekipos lyderių tiek šiandien, tiek viso sezono metu. Yra Nausėdas ir taip, plus 10 turi mažai kvereliai. Vos 2 kartus šį sezoną Vikingloto pirmenybėse suklupęs Telšių klubas. Šiandien realu, kad gali vis dėlto įsirašyti ir trečiąjį pralaimėjimą. Nobulsas pasirodo neištai keičiais Mantvydą Staniulį. Ir Stašys su Norkom žaidžia 2 prieš 2, bet nepavyksta ten jiems išsikeisti varžovais. Pražanga Poči. Stumtelį jis dabar į nugarą Nobulsą. Ir tai trečioji komandinė pražanga Telšiams, antroji Poči. Šansas Ereliams dar labiau padidinti turimą persvarą. Dvigubą keitimą atlieka Rytis Vaišvila, Tomas Rimša, Vignas Razutis pasirodo ant parketo. Na, visai buvo pasiteisinęs Telšių bandymą žaisti itin aukštų penketų antrajame rungtynių kelinėje. Pasižiūrėsime galbūt vėl kažką panašaus. Pamėgins Rytis Vaišvila, čia Venskus iš 3 taškų zonos netaikė. Razutis pirmas prie kamuolio ir greitai tranzicijoje bando žaisti Telšių klubas. Įmeta kamuolį Kaminskiui, šis Pocijui gražiai vaikšto kamuolys. Pelno 2 taškus, Vilius Pocijus iš pokrepšio. Na daug taškų iš baudos aikštelės renkasi Telšiai šį vakarą. Apie daugiausiai rezultatyvų perdavimų lygoje atliekantį komandą. Buvo 24 per rungtynes. 34 taškus Telšiai yra pelnę iš baudos aikštelės. 13 taškų antroji bandymų, na beje, ir realių skaičiai. Čia nėra kažkuo labai prastesni, 30 taškų jie yra pelnę baudos aikštelėje ir 8 taškus pelnė atsikovoja kamuolį puolime. Suklydo Maugalado, sužymas ant suolo jis, Tomas Balčiūnas, sugrįžintas ant parketo.
gražu, čia perdamas Mindaugui Stašiui. Kaminskis įmeta kamuolį Rimšai, šis turi ūgio pranašumą. Verbui įvaikšta kamuolys, bet Razutis nepataiko pirmojų mėginimų. Rimša gelbsti savoje komandą, tuo tas kamuolys polime ir dar du taškai čia. Teiloras. Iki galo. Skilėta Telšių gynyba šios atakos metu. Skilė pasinaudojęs Teiloras vėl. Šiek tiek didina savosios ekipos turimą pranašumą. Rezultatyviausias savo gretus Teiloras jau 14 taškų. Pelnė jis, o čia Nobulso pražanga. Na, šio ketvirčio metu abi komandos jau kur kas greičiau renkasi komandinės pražangas. Jau dabar realiai yra prasižengę 4 kartus ir 3 žaidėjai. Mažeikių klube jau turi po 3 asmeninės, netgi 4. Žaidėjai realių gretose turi po 3 asmeninės pražangas. Stašys iš 3 taškų zonos, netaiklus jo metimas, kasgi bus su kamuoliu, Rokas Stankevičius pirmasis prie jo. Vėlavo ten Nobulsas prie Stašio gynyboje, realių laimėjai nepataikė Stašys. Na, tos rizikos, su kurias iš dalies prisima realiai ties 3 taškų liniją, dažnai pasiteisina šiandieną, tiek Razutis, tiek ir kiti. Telšių komandos snaiperiai šiandien neblizga pataikymų, Razutis yra prametęs visus 4 savo 3 taškų šį vakarą. Augustinas Venskus, čia atrodo pražanga polime, užfiksuota ant parketo atsidūrė Ovidijus Kaminskis. Na, dar šiek tiek apie Telšių komandos snaiperių pasirodymą, taigi ir Stašys, 1 iš 4. Razutis 0 iš 3, na, vienintelis Laurinas Kaveckis, bei Tomas Rimša, kaip ir kaip tai bebūtų keista, yra tikslesni. Šioks toks pavojaus ženklas, čia mažai kairialiams, Rokui Stankevičiui jau ketvirtoja asmeninė pražanga įrašyta. Na, tai ne šioks toks, tai labai didelis pavojus, sakyčiau, realiams, nebijotinas Mažeikių komandos lyderis, šiandien jau pelnės 11 taškų ir atkovojęs 6. Kamuolis, belikęs 3 rezultatyvus perdavimus. Keista, jog vis dar aikštėje, Rokas Stankevičius. Neatlieka keitimo Laisas Rudys bent jau kol kas. Na ir dabar net nebėjo Telšiai bandys atakuoti Roką Stankevičių ir ieškoti jam penktosios pražangos. Juolab, kad jiem gintis reikia prieš Ovidijų Kaminskį, žmogų, kuris, kaip minėjai, išprovokuoja daugiausiai pražangų visoje Vikinglato nacionalinėje krepšinio lygoje. Ir čia, na taip, Rokas Stankevičius negali labai maksimaliai gintis. Taip, labai švelniai dabar bandė stabdyti varžovą. Arba Rokas Stankevičius turi gintis prieš kažką kitą, arba o turi galiausia. Rokui Stankevičiui polime. Rungtynės yra baigtos Rokui Stankevičiui. Na, dabar jau priverstinį keitimą turi atlikti Aloizas Rudys. Na, kodėl Rokas Stankevičius, būdamas, matėsi tikrai psichologiškai dabar šiek tiek įsiaudrinęs, liko aikštėje su 4 asmeninėmis pražangomis. Tai yra, na, mano nuomonė, galbūt nuskambės ir žiauriai akivaizdi trenerių klaida. Na. Nepasodinti savo lyderio trečiajame kelinėje su 4 pražangomis, leisti jam rungtyniauti, leisti gintis prieš varžovų komandas lyderį. Na, na tai prieš daugiausiai pražangų išprovokuojantį krepšininką. Tikrai keistas sprendimas. Na, Stankevičius baigė rungtynės su 11 taškų bei 6 atkovotais. Ir baigė rungtynės tik įpusėjus trečiam kelniui. Dabar sprogų po krepšiais bus kur kas daugiau ir dabar turi kentėti Ovidijų Kaminskį realiai ir tam reikia jau minutės per trukėlės, akivaizdu, reikia pereikioti gynybinius savo planus Mažeikių klubui, o mes keliaujame minutės per trukėlę. Sveikiname 5+1 prizo laimėtoją iš Druskininkų, laimėjusi beveik 32 tūkstančius eurų. Žais skirtu. Trečiadienį Vikingloto aukso puodė net 14 200 000 eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimui namuose. Kiek daugiau nei 4 minutės lieka žaisti trečiajame kelinėje ir mažai kvereliai visas likusias tas minutės tiek šiame kelinėje, tiek ketvirtajame ketvirtyje turės verstis be Roko Stankevičiaus, kuris baigė rungtynės
su 5 asmeninėmis pražangomis dabar. Mažeikų komandos ataka. Venskus, sudėtingas metimas. Na, tokiais metimais sunkiai išgazdinsi Telšių gynybą ir po minutės per trukėlės realių polimas nesuveikia. Pažiūrėsime, kaip veiks gynyba. Na ir psichologiškai gali paveikti realių krepšininkus toks ankstyvas Stankevičiaus rungtynių užbaigimas. Na ir dabar vėl gana žemų 5 rungtyniauja realių klubas. Na, nelabai ir turi kitų opcijų. Na yra Lado. Žaidėjas gali diskilti nuo suolo, čia Stašys iš vidutinės distancijos taikliai. Beje, yra ant suolo ir Davidas Daubaris, jaunas krepšininkas, kuris sezono pradžioje kur kas daugiau turėjo žaidybinio laiko, atvykus Rokui Stankevičiui ženkliai sumažėjo Daubario minutės. Beje, Riko Jekščio taip pat nematėme šiandien rungtyniaujančio, neteko skaityti, kad šis krepšininkas būtų patyręs kažkokią traumą. Galbūt dar mes į kovą ir jį, Aluizas Rudys, kadangi na, su sportinė apranga. Na, ketvirtadienį beje vos 5 minutės žaidė Jekštys. Taigi greičiausiai tai yra jau trenerių taktiniai įmai. Nobulsas ir pražanga polime, dabar Justas Nausėdas. Neteisus, daug pražangų realiai besirenka puolant. Ir čia skausmo perkriptų veidų ant parkieto atrodo Vidijus Kuminskis. Ten į pilvą ar į šonkulius dabar kliuvo. Epizodo pakartojimas dabar. A taip, tikrai spėjo užsimti gynybinę poziciją jis. Skausmingas, bet nemanau, kad kažkuo labai jau pavojingas epizodas Kaminskiui. Reikia tikėtis, jog viskas gerai. Dabar bent jau kuriam laikui galbūt sodinamas ant suolo. Ir jau šios atakos metu Telšiai vėl gali išlyginti, galbūt net ir persverti rezultatą visai neseniai. Realiams atrodė viskas labai šviesu ir gražu, plus 10 taškų, tačiau kaip greitai viskas keičiasi šio vakaro rungtynėse. 16-12, trečiai rungtynių ketvirtį kol kas laimi Telšiai. Ir na, dabar perėmė tikrai iniciatyvą, yra Telšiškai, nors ir turi minus 2 taškus, tačiau psichologiškai tikrai jaučiasi tvirčiau. Ir Mažeikams reikia ieškoti savyje jėgų. Šešys atmeta kamulio Razučiui, šis niekieno nedengiamas. Dar kartą netaikliai, Ignas Razutis, na, neatsimenu, kada paskutinį kartą mačiau Razutį mėtantį tiek daug prašalį. Čia Nausėdas perima lyderio stafetę Mažeikų klube, dabar 2 jo taškai. Ir realiai pradėlė ataką. Stašė perdumas Rimšai, jam pataikyti nepavyksta, proga realiams vėl labiau atitrūkti nuo varžovų. Abie Razutis. Taip, aš apalvo taškus Razutis šį sezoną pasitikslinau, 3 taškus metą 41% tikslumų, taigi visiškai laisvas. Telšių komandos snaiperis prametė jau 4 tritaškus ir tų taškų. Labai trūksta Telšiams, ypatingai dabar. Razutis surado galiausiai Lauriną Kaveckį. Stašys. 6 sekundės jau tik lieka atakai Telšiams. Ir Stašys dabar jau jis kelia daug pavojaus realių gynybai. Ketvirtasis jo taškas per gana trumpą laiką. Tayloras žaidžia prieš Vilių Pocijų, išprovokuoja varžovo pražangą. Pocijai trečioji asmeninė. Ir Gytis Rutavičius pasirodo iš tėje vietoje Razučio, tokiu dabar vėl šiek tiek fiziškesniu. 5 rungtyniaus svečiai. Be jau 5 komandinė jiems. Taigi du, Tayloro būdų metimai. Prieš tai Tayloras pataikė abu savo mestus būdų metimus. Pataikė ir dabar. Plius 5 vis dar turi ereliai. Pavyks, tai jiems išgyventi tas sunkės minutės dabar atrodė jau Telšiai gali perlaužti susitikimo eigą, tačiau nerealiai. Sužaidžia sėkmingesnį atkarpą ir vėl turi plius 6 taškus šeimininkai. Mindaugas Stašys su kamuoliu. Ir prieš Nobulsą gynybą, na vienas prieš vienas. Stašys matėme kelis kartus net įveikė Nobulsą. Dabar Pocis prieš Venskų ir tai pražanga. Dar prieš metimą, tačiau bet kokia atveju jau yra prasižengę daugiau negu 4 kartus. Serialiai ir ketvirtoji asmeninė nuobauda ir Venskui. Dabar Erika Jekštį kelia nuo atsarginių žaidėjų suolelio Luizas Rudys. Taigi atsakymas į mūsų klausimus, viskas Erikui gerai.
ir tik dabar, jam pirmosios minutės šios dienos rungtynėse. Na, kai tik atvyko į komandą Erikas Jėkštys, atrodo, jog taps vienu iš lyderių. Na, ir Šakuvytyje vis dėlto vienoje iš lyderiaujančių nacionalinės krepšinio lygos komandų Erikas Jėkštys savo vietą tikrai turėjo. Na, dabar mes tas į kovą, ką, čia kėlinio pabaigoje. Visiškai nesušylęs dar. Pažiūrėsime, kaip seksis Jėkščiui. Na, Nobulsas pradeda mažai kaip komandos ataką, ten viskas pagal taisyklės ir čia jau taip. Subirėjo Telšių ekipos gynyba ir įspėjimas Stašiui už vaidybą, jeigu gerai supratau. Epizodą pakartojimą galime matyti dabar, na? Taip, įspėjo ten Mindaugą, jog... Klausimas, ar čia tikrai vaidyba buvo? Na taip, man irgi pasirodė, kad Stašys nieko ten per daug teatrališko nesukūrė. Turnavičius blokuoja jo metimą Taylor'as, jei neklystų antrasis Taylor'o blokas. Na, Taylor'as gerai atrodo gynyboje, tikrai dažnai uždaro štai taip. Dėl šių komandos atakas jis, kiek daugiau nei minutę lieka žaisti trečiajame kelnyje ir realiai dar labiau gali padidinti savo pranašumą Nobulsas. Išsikeitė ginamaisiais Telšiai. Ir 3 sekundžių taisyklės pažeidimas. Kopas Balčiūnas per ilgai užsibuvo baudos aikštelėje. Tokia užtrigusi realio taka, ilgai su kamuoliu užsižaidė Nobulsas. Na, ten jau buvo susikurti pranašumai, Rimša buvo likęs prieš Nobulsą, bet nepavyko išgvildenti iki galo atakos realiams ir dabar jau reikia gintis. Vilius Pocius. Kaveckis. Vienaugui Stašiui, prie jo Justas Nausėdas. Jau tik 5 sekundės atakai laisvas, atakuoja iš vidutinės distancijos krepšį Vilius Pocius, pataiko ir 77-72. 5 taškų pranašumas, likus žaisti 33 sekundėms ir 60 sekundės dalims. Čia staptelimas. Čia kelnio pabaigos. Staptelimas šioks toks, reikia pavalyti parketą. Na, klausimas, kiek ir jėgų užteks mažai kvarelių lyderiams. Vis dėlto ekipa verčiasi realiai 8 žaidėjų rotaciją. Dauberis, kaip priminėjome, nepakilo nuo suolo apskritai. Erikas Jėkštys tik dabar žengia į aikštę. Rokas Stankevičių jau yra praradę mažai krepšininkai, taigi... Na taip, Venskus turi 4 asmeninės pražangas. Taip, taip, ir lyderiai žaidžia, na, praktiškai be keitimų. Mažai komandoje visiems jiems teks. Daugiau nei 30 minučių krūvis. Taylorui tai neimotais, jis yra puikios formos, tą dabar demonstruoja amerikietis. Stabios, jo rungtynės jau 20-asis taškas. Ir paskutinoji Telšių ataka šiame kelinėje. Nobulsas gauna dar vieną pražangą ir tai yra ketvirtoji asmeninė nuobauda rėm. Dar vienas. Realių žaidėjai jau turi 4 pražangas. Ir tikrai akivaizdu, kad dėl to daug problemų gali turėti mačo pabaigoje. Mažeikių klubas. Dar yra žaidėjų turinčių ir 3 pražangas, tiksliau vienas. 24 numeris Tomas Balčiūnas yra prasižengęs 3 kartus. Tiesa, ant suolo jau ilgokai, Mantvydas Staniulis šį vakarą pataikęs net 3 iš 4 tolimų metimų. Na ir man netgi visai patiko, kai Mantvydas Staniulis taip vadovavo komandos žaidimu, tikrai nepasakyčiau, kai darė prašau nei Nobulsas. O dabar Stašys. Sumeta baudų metimus. Turi dar 5 sekundės metimui realiai. Ir be abejo, tą metimą atlieka nekas kitas. O Taylor'as tai taip, daro trečiai kelnys. Ir akivaizdus mažaikių komandos lyderis prabilės. Ypatingai trečiajame kelnyje 22 taškai jo sąskaitoje keliaujame į pertraukėlę, po kurios lemiamos 10 minučių šį vakarą. Apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt.
Ar nieko nepamiršai dirbdamas užsienyje? Sumokėti mokesčiai laukia tavęs. Vidutiniškai mūsų klientai susigražina net po 804 eurus. Registruokis ir atgauk sumokėtus mokesčius adresu rttax.lt. Gyvename laikais, kai viskas yra elektrinta. Todėl dabar svarbu pasirūpinti, kad energija ne tik veiktų, bet veiktų kasdien vis geriau. Keičiantis energijai, keičiamės ir mes. Susipažinkite su Ignitis. Vienu vardu jūsų elektros energijai, dujoms, šildymo sprendimams, savitarnai ir sąskaitoms. Ignitis. Ketvirtasis rungtynių kėlinis startuoja dabar. Mažeikiuose 81-74 prieš šio ketvirčio pradžią priekyje Mažeikių Realiai ir šiandien Realių gretose Tayloras spindi visomis ryškiausiomis spalvomis 22 pelnyti taškai ir dabar 8 taiklus metimai iš 11 žaidimo 6 iš 7 dvitaškai dabar iš 8 atsiprašau ir 2 iš 3 tritaškai pasiekė tikslą. Taigi fantastiškas šio krepšinko pataikymas. Bet dabar žingsniai. Dabar jau klaida įsirašo Tayloras į savo sąskaitą trečioji. Jam 16 Mažeikių ekipos klaida. Šios dienos rungtynėse Telšiams pavyko sumažinti gerokai savo klaidų skaičių antroje rungtynių pusėje. Jie yra suklydę 11 kartų, nors matėme per pirmosius du kėlinius dažnai klaida svečiai. Jis atmeta kamuolį ribos, jis iš toli. Pataikti nepavyksta, čia kieta kova dėl kamuolio, ją laimi Mažeikių Realiai. Na, tos kietos kovos Realiams reikėtų pradėti šiek tiek vengti. O Tayloras dabar nepataiktų ir iš trijų taškų zonos. O tos kovos reikia vengti dėl to, kad daug žaidėjų turi problemų su asmeninėmis pražangomis. 81-74 ir su kamuoliu. Toliau lieka Telšių klubas, kad ir kaip su tuo nesutiktų. Mažeikių Realiai. Mindaugas Stašys gražins kamuolį į žaidimą, taigi du krepšininkai Mažeikių komandoje turi po 4 asmeninės pražangas, o Rokui Stankevičiui. O rungtynės jau yra baigtos. Pažiūrėsime, kaip pavyksta išnaudoti Telšiams. Kaveckis, atsiprašau, Pocis su kamuoliu. Kaminskis. Prieš jūs to nausėda, žaidžia iki galo Kaminskis ir laimi šią mikrodvykovą. Dar pasiseka, kad prašangos. Čia negavo jūs tas nausėdas ten pirmoje. Klaidinamo judesio fazėje šiek tiek prilaikė video. O jūs tas tačiau teisėjai šio menko kontakto nefiksuoja. Kaminskis rezultatyviausias savo komandoje. 14 taškų yra pelnęs jis, o čia Realių rezultatyviausias krepšininkas toliau tęsia savo puikų pasirodymą. 24-asis jau Džemilo Taylor atakas. Na, keista, tokia komanda kaip Telšiai, viena iš lygos lyderių, nesugeba sustabdyti įsisiautėjusio Realių komandos lyderio. Čia klysta Rimša, pražanga Pociui ir du keitimai. Mažeikių komandoje Venskus ir Lado pasirodys Realių penketą. Jėkštys keliauja ant suolo ir kasgi dar Balčiūnas. Beje, Venskus turi 4 asmeninės pražangas, tad ir vėl šiek tiek tokia rizika. Taip pat turi 4 ir Naubulsas, tiesa jis ant atsarginių žaidėjų solelio. Dabar Staniulis pagrindiniai žaidėjo rolėje šiuo metu. Plius 7 turi Mažeikių komandą ir 2 taškai Lado, puikiai vėl suvaikšto kamuolys. Staniulis įsirašo dar vieną rezultatyvų perdavimą. Šį vakarą Mantvidas jau 6 kartus sėkmingai asistavo komandos draugams. Na ir Mauga Lado atvykęs vos prieš kelias dienas, jis atrodo tikrai neblogai jaučia komandos draugus. O Kaminskis laimi dar vieną mikrodvykovą prieš Justo Nausėdą. Na, čia klasika, toks Ovidijaus Kaminskio žaidimas jau yra iki gyvo kaulo įgrįsęs visiems Telšių komandos žaidėjams, tačiau Telšių komandos varžovams, be abejo, ne Telšių komandos žaidėjams,
Tačiau rasti priešnodžių prieš nugarą žaidžiantį Ovidijų Kaminskį yra labai sunku. Staniulis iš toli netaikliai, Norkus pirmas prie kamuolio. Prieš tai buvo pataikęs iš keturių, dabar dar vienas netaiklus Mantvido Staniulio metimas iš tolimos distancijos. Na, čia Razutis su kamuoliu tušiai, šoviniais iš trijų taškų zonos šiandieną šaudantis snaiperis. Vėl Kaminskį įvedamas kamuolys, Nausėdas ir ten pasiruošęs eiti į pagalbą Tayloras. Būtent. Nusikrato kamuolį Kaminskis, 3 sekundės, reikia metimo ir spėja. Spėja užsukti ataką iki pat pabaigos Telšiškiai. Pocius nesužiūrėjo Mažeikių realiai. Na, ten jau rizikavo, be abejo, Mažeikių klubas iki atakos pabaigos buvo likę labai mažai laiko, tačiau spėja Telšiai atlikti savo laikį perdavimą, ar čia... Lado užsidirbo pražangą pulime, atrodo nepatenkintas tokio teisėjo sprendimu. Pasižiūrėkime pakartojimą. Na taip. Jokių kalbų gali būti, Kaminskis tikrai spėja užsimti poziciją ir pirmoji pražanga Lado. Galbūt Japonijoje leisdavo tokį žaidimo arbitrai. Vis dar 5 taškų pranašumą turinti Mažeikių komanda. Dabar yra priversta gintis nuo Telšių iš polio. Nes Razutis. Rutavičius. Na, Gytis Rutavičius šiandieną pavykė pristatyti. Mažai iki krepšininkams tikrai neįtis. Pastebimas yra jis. Na, per taškų šiandien rezultatyviausias Telšių komandos krepšininkas. Na, o čia Norkus. Dar kartą iš vidutinės distancijos taiklį. Na, jau kalbėjo apie šio krepšininką tikrai gerą pataikymą iš distancijos. Ir kapitonas pelno 14 tašką už jį rezultatyviau. O žaidžia tik Kaminskis. Didžiąją dalį taškų Telšių komandai renka priekinės linijos žaidėjai. 8-4, ketvirtąjį kėlinį laimė Telšiai. Sirutavičiui pražanga dar prieš metimą, taigi protes. Na, ta kareliai. Na, o čia prieš tai sukurta Mažeikių komandos ataka, kurią Lado užbaigė taiklių metimų iš pokrepšio. Na, vykęs Žemaitijos derbis šiandieną Mažeikiuose. Kaip prakalbėjo Darius Dimavičius, tai kas vyksta aikštėje ir tai kas yra švieslindėje, visiškai nepanašu į tą, ką matome turnyrinėje lentelėje. Lado atkuvojo kamuolį pulime, perdama Staniuliu, iš jis pelno 2 taškus iš pokrepšio. Ir, na, bent jau man jėkis grinto tai, kad Lado žaidžia gana protingai. Savo laikį, perdavimai, jokių nereikalingų per daug judesių, nes kaip tos pražangos užstriptos pulime, tačiau labai savo vietoje atrodo šis naujokas. Dabar per jį atakavo Mindaugas Stašys, jam pataikyti nepavyko. Iš dalies logiškas metimas, kadangi Lado pakilės aukštai, realiai buvo tikimybė, kad ir nepataikus. Kovos kamuolį Telšiškį, čia Venskus stringa gynyboje, kurią pastato Telšiai. Kamuolio tiesa neprarado, realiai Tayloras. Vėl. Puikiai verpstė, puikus metimas iš apsisukimo. Rytis Vaišvila turi dar kartą kviesti savo auklėtinius pasitarimui. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Ar nieko nepamiršai dirbdamas užsienyje? Sumokėti mokesčiai laukia tavęs. Vidutiniškai mūsų klientai susigražina net po 804 eurus. Registruokis ir atgauk sumokėtus mokesčius adresu rttax.lt. Gyvename laikais, kai viskas yra elektrinta. Todėl dabar svarbu pasirūpinti, kad energija ne tik veiktų, bet veiktų kasdien visgi. Beveik įpusėjo ketvirtojo kėlinio laikas 89-82. Vis dar priekyje Mažeikių realiai, kurie pirmauja didžiąją dalį rungtynių. Ir dabar Mindaugas Stašys pradeda labai svarbią Telšių ataką, kuri baigėsi klaida. Ne, koja liečia kamuolį kažkas iš realių, greičiausiai Justas Nausėdas. Ir dar vienas šansas Telšiams. Gytis ir Rutavičius. Gražins kamuolį žaidimą. Na, matyti, Gytis ir Rutavičius nulių pelnytų taškų. Tikrai neįprastas vaizdas. Tiesiog. Kaip ir Narazutis su visais keturiais pramestais tritaškais. Ir toliau. Rutavičius pradaro dar vieną.
4 pramesti metimai į žaidimą. Razutis. Ojojojojojoj. Košmariškas rungtynės Ignui Razučiui. Na, prisipažinsiu tikrai. Nelabai prisimenu, kada Igną Razutį mačiau rungtyniaujantį štai taip. Ir metimas geras, iš gana dėkingos padėties. Na, kiekvieno snaiperio svajonė yra tokie metimai, tačiau kamuolys net neliečia lanko. Na, iš dalies mažai kareliams drįšiau teikti netgi sekas. Iš šioje vietoje, kad Ignas Razutis taip šaudo šiandieną pro šalį. Žemylas Tayloras. Jo rankose kamuolys. Venskus. Išmuša jam kamuolį iš rankų Razutis ir pražangos atrodo tą padaro. Na, beje, pasižiūrėjau į Igno Razučio pastarųjų kelių rungtynių statistiką, taigi tai jau nebėra išimtis ir tai nėra atsitiktinumas. Jeigu sezoną pradėjo labai gerai mesdamas iš trijų taškų zonos Razutis, tai tiek su Šilalės Lūšimi, tiek su Tauragės krepšinio klubu taip pat visus tritaškus prametė jis, Stašys. Vėl meta netaikliai dabar jau šis Telšių komandos gynėjas ir nusimušė, nu, Telšių problemos nesibaigė. Nusimušė Telšių snaiperių taikikliai. Šiandien vos 5 taiklus tolimi metimai iš 20. O Ignas Razutis jau yra prametęs 11 tritaškų iš eilės Vikingų Lietuvos nacionalinėje krepšinio lygoje. Štai toks juodas laikotarpis, tikras Black Friday, tik tiek, kad šiandien penktadienis. Ignui Razučiui, o čia Lado. Iki galo užtikrintai, bet taškų pelnyti nepavyksta. Tayloras prasižengia ir... Nesportinė. Nesportinė Taylorą pažangia. Taip. Prasižiūrėkime epizodo pakartojimą. Na taip, jokios intencijos žaisti kamuolį. Tai nebuvo paskutinį užkardą skirianti Telšių komandos žaidėją nuo krepšio, bet tai nebuvo ir intencija žaisti kamuolį. Nereikalingas tikrai epizodas serialiams. Na, stabdyti greitą Telšių ataką pražanga buvo lyg ir logiška, kadangi dar tik dvi komandinės dabar turi pražangas Mažeikių klubas, ar pats Tayloras neturi kažkokių problemų dėl asmeninių pražangų, tai jam tik pirmoji šį vakarą, bet tai reikėjo daryti subtiliau. O Razutis ir nuo baudų metimo linijos. Neblizga. Dabar vienas taiklus baudos metimas iš dviejų, bet su kamuoliu. Lieka Telšiai. Vilius Kaminskis. Prie jo, Justinas Nausėdas. Stašys. 4 sekundės ir reikia galvoti apie metimą. Razutis iš kur kas artimesnės distancijos ir dabar jau pataiko. Ignas, tai 4 taškai skiria komandas. Nors ir nekrenta tie tolimi metimai, jau 9 taškus pelnyti Razutis. Bei atlikti 4 rezultatyvus perdavimus, taigi toks dviprasmiškas šio gynėjo pasirodymas. Lado aktyvus, ten arčiau krepšio prašo kamuolio, jis negauna iš Mantvydo Staniulio žaidimo įrankio ir viskas baigėsi dar viena realių klaida. Sirutavičius ir Mindaugas Norkus, štai taip, uždaro šią ataką Telšių komandos kapitonas. Vėl Telšiai lyg ir po truputį perima iniciatyvą. Kuo į tai atsakys realiai praėjusi kartą, kai buvo panaši situacija. Tayloras ėmėsi lyderio vaidmens. Vos 2 taškai skiria komandos realiams. Man tikrai praverstų dabar pelnyti taškai. Venskus. Labai gražiai čia žaidžia Venskus. Bet gauna stogą. Išrašė stogą varžovui, Sirutavičius į priekį. Pagaliau pelno savo pirmosius taškus, Gytis Sirutavičius. Lūšta ledai ir 89-89 realiams lysta žemė iš po kojo, kojų reikės išskleisti sparnus po šios minutės per trukėlės Mažeikių klubui. Sveikiname 5+1 prizo laimėtoją iš Druskininkų, laimėjusi beveik 32 tūkstančius eurų. Žais skirtu. Trečiadienį Viking Loto aukso puodė net 14,2 milijonų eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Sveikiname. Tai.
Pavyko Mažeikių Arelių pranašumą panaikinti galutinai Telšiams prieš šią minutės pertraukėlę ir dabar lemiama susitikimo atkarpa 89-89 su kamuoliu Areliai. 15-8 laimi ketvirtį rungtynių kelinį Telšiai. Tayloras pataiko tolimo metimo, Džemilas Tayloras ir vėl gelbsti jis komandą, kai jai to reikia. Na tikrai, jo diena šiandieną. Jau 29 taškus. Yra pelnęs Džemilas Tayloras, o čia Razutis, paliktas laisvas po krepčių. Atsako jis dviem taškais. Kristijanas Nobulsas pradeda Mažeikių Arelių ataką. Kiek daugiau nei 2 minutės iki rungtynių pabaigos. Na beje, iki šiol Mažeikių Arelių legionierius Tayloras rezultatyviausias rungtynės buvo sužaidęs su Gargždų klubu. Na, vos tik atvykęs į komandą ir tuomet pelnė 21 tašką, taigi dabar jau bet kokia atveju geriausias ir rezultatyviausias jo rungtynės Mažeikiuose. Ignas Razutis perėmė kamuolį, šansas Telšiams išsiveržti į priekį. Ignas Razutis meta tolimą metimą. Jis iki tol prametęs, prameta ir šeštai, tačiau Kaminskis ir Sirutavičius bendromis pastangomis čia įmuša kamuolį krepšį ir viena gausiai atvykę ir Telšių komandas gerbėjai dabar jau kyla iš savo vietų po to, kai jų ekipa veržiasi į priekį. Nobulsas. Per Stašį sudėtingą metimą pasirinko atlikti dabar Nobulsas. Ir tai yra blogas sprendimas. Visų pirma, keistas sprendimas. Laiko dar atakai buvo gana daug. Nobulsas norėjo tapti didvyrių, juo tapti nepavyko. Telšiai turi vieną taško pranašumą ir kamuolį savo rankose. Realiams šutbūt reikia apsiginti dabar. O gintis pastaruoju metu sekasi labai sunkiai. Kaminskis ir vėl atakuoja Nausėdą. Tiesa dar porą pražangų rezervę turi Realiai. Vieną iš tų pražangų išnaudoja, taip. Ir Nausėdui tai yra trečioji pražanga, taigi nieko baisaus jam. Ovidijus Kaminskis atrodo prašo keitimo. Taip, keičiamas jis dabar, keliaujant suolo Kaminskis. Ir Kaveckis. Vilius Pocis, taip, Vilius Pocis pasirodo vietoje jo. Plius vieną turi Telšiai, kiek daugiau nei minutę ir labai svarbi. Dabar svečių ataka su kamuoliu Razutis. Na, gali prisimti galbūt ir riziką iš krepšininkų dabar Realių klubas. Viską prameta kol kas Ignas iš tolimesnių distancijų, tačiau yra pavojinga štai tokiame nuotolyje. Norkus tikras kovotojas dabar kapitonas ir jis sugriebė labai svarbu atšaukusi kamuolį. Stašys. 6 sekundės atakai. Mindaugas Stašys į kairę ir pražanga prieš jį. Be abejo, Tayloras pažeidžia taisyklės. Nenoriu sutikti su šios sprendimu, pasižiūrėsime mes epizodą pakartojimą ir galėsime viską įvertinti iš arčiau. Na taip, pražanga buvo. Ir dabar jau Stašys prie baudų metimo linijos. Galimybė sutvirtinti Telšių komandos poziciją šį vakarą Mažeikiuose. Vienas patikimesnių baudų metikų Telšių komandoje yra Stašys ir pirmąjį pataiko. 14-asis jo taškas ir šį vakarą 5 iš 5. Taigi tikimybė, kad promes antrąjį be abejo yra, tačiau nėra jau labai didelė. Keturiasdešimt sekundžių lieka žaisti ketvirtajame kelinyje. Trimis taškais priekyje Telšiai, dabar labai svarbi ataka Mažeikių Areliams. Ir tik dabar pradeda tiksėti laikrodis, taip, 40 mažiau sekundžių, 35 lieka Mažeikių klubui ir svarbu suregsti rezultatyvę ataką. Taip, Telšiai turi dar dvi pražangas rezervę, Kaminskis tai puikiai supranta, nors ir ketvirtoji. Nuobauda jam. Dar kartą, manau, Telšiai šios varžovo atakos metu prasižengs. Balčiūnas nugarai krepšį prieš Kaminskį. Bando laužti Tomas. Nepralaužia. Kaminskis be abejo gynyboje vienas prieš vieną labai stiprus. Prašo, Kaminskis vaizdo peržiūros ten arbitro. Ir Nobulsas dabar gražins kamuolį žaidimą 12 sekundžių. Dar atakai Tayloras gali išlyginti rezultatą, tačiau visas rungtynės gerai žaidės jis nepataiko. Augustinas Venskus, netaiklus Venskus metimas dar kartą. Dar vieną kamuolį nusiima Areliai ir na kodėl reikėjo dabar mesti? Dar ką daro Areliai? Kas čia vyksta? Ką daro Areliai? Jie turėjo 14 sekundžių. Ovidijus Kaminskis pabėga į greitą puolimą, du lengvi jo taškai užtvirtinantis. Galimai jau Telšių komandos pergalė. Plius 5 turi Telšiai.
Štai toks Žemaitijos derbis ir Erelių ataka buvo visiškas nesusipratimas. Turėjo 14 sekundžių ir mėtė per rankas. 4 tolimi metimai, netaiklus, jei neklystų. Na taip, pirmieji 2-3 taškai buvo logiškai metę iš garų. Na, padėčių jie. Ir dabar dar vieną minutės per trukėlį. Taigi lemiama atkarpa ir bandymas išsigelbėti Ereliams Venskus. Na, na tokių metimų jis pataikė šį sezoną kelis, tačiau dabar skrieja kamuolys pro šalį ir na, tie teoriniai šansai, kuriuos dar turėjo Mažeikių klubas, subliūkšta 97-92. Galutinis rungtynių rezultatas ir Telšiai švenčia pergalę. Tiesiog paleido jie rungtynės ketvirtojo kėlinio pabaigoje. Na, prieš tai laimėjo visus tris kėlinius. Ketvirtai net 23-11 pralaimėjo Mažeikių Ereliai, tai jau 12-asis jų pralaimėjimas šiame Vikingloto nacionalinės krepšinio lygos sezone. Telšiai lieka akivaizdus lyderiai, 15 pergalių ir vos 2 pralaimėjimą. Na taip, švenčia čia Mažeikiuose susirinkę Telšių ekipos aistruoliai. Galima pagirti Erelius, aišku, už tuos 3 pirmosius ketvirčius. Na, tačiau vis dėlto keletą prastų sprendimų. Tiesiog neleido iškovoti pergalės. Rokas Stankevičius buvo svarbu žaidėjas būtent pirmoje rungtynių dalyje. Galime prisiminti, kaip baigė į savo pasirodymą dar trečiajame ketvirtyje. Rezultatyves itin rungtynės žaidė. Realių komandoje Džemilas Tayloras 29 taškus pelnė amerikietis. Rezultatyviausias jo rungtynės kol kas čia šiame sezone. Justas Nausėdas pelnė 15. Na, gerai debutavo ir Maugalado Realių ekipos naujokas, pelnė 11 taškų jis. Taigi, video labai sunkios rungtynės šiandieną. Kas leido vis dėlto iškovoti tą pergalę? Nežinau, turbūt tai, kad išlaikėm visą laiką vinį atstumą, neleidom atitrūk, nors tikrai jie labai gerai šiandien žaidė, pataikė viską sunkius metimus. Žaidėm kantriai ir galėjom matyti po biškį kovą davę savo. Galbūt pavargo, išsibaudavo. Jų lyderis Rokas, tai gal tas galia biškai padėjo. Man lengviau buvo mažesni žmonės, dengiasi, tai nežinau. Tos varžovus susirinktos pražangos turėjo įtakos vis dėlto rungtynių eigai? Tai jo, aišku, palengino kažkiek žaidimą, pradeda saugotis gynyboj, mums atsidaro keliai po krepšių, ko pasiekoje lengviau belį taškus. Tai jūs zoninė gynyba taikyta vienu metu, neišmušė iš vėžio? Ne, bandėm, bet patys pridarėm daug klaidų, treneris nesuprato, ką darom aikštelėje, patys nesusikalbėjom, tai ta mūsų zoninė gynyba tik imitacija tikriausiai buvo, to ir pasinaudojo jie pradžioje, pelnydami taškus. Ačiū ir sveikinimai su pergalė. Nu, Vidijaus Kaminskio komentarą girdėjote dabar, rezultatyviausias jis nugalėtojų gretose 18 taškų pelnė, pataikė visus 8 savo mestus metimus į žaidimą, taip pat 6 atkovoti kamuoliai, bei 3 rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje, 16 telčiams pridėjo Mindaugas Norkus, 15 Mindaugas Stašys. Artimiausias savo rungtynės Telšiai žais gruodžio 5 dieną Šilutėje, susikaus jie su Šilutės krepšinio klubu Ereliu. Artimiausios rungtynės taip pat gruodžio 5 Klaipėdoje prieš Neptūno Akvaservis krepšininkus, gražiausi rungtynių epizodai jūsų ekranuose. Viskas.
Štai čia, Gyčio Sirutavičiaus reidas link krepšio, tiesa, ne pačios geriausios. Sirutavičiaus rungtynės pelnė jis vos 2 taškus, tačiau jos pelnė eitin svarbių komandai momentu. O būtent tiek Ignas Razutis, tiek Gytis Sirutavičiaus gal ir nesužaidė geriausių savo rungtynių asmeniškai, tačiau tais momentais, kada to reikėjo labiausiai, tiek Razutis, tiek Sirutavičiaus žaidė tikrai gerai. Ir mažai kureliai, kad ir kaip gerai šiandieną sužaidė su lygos lyderiu, su Telšių klubu, tačiau jis rašo dar vieną pralaimėjimą į savo sąskaitą. Na, taip ir jau trečiosios išėlės rūkų. Dar mūsų ekranuose šio turo, šio praėjusio turo gražiausio epizodų dešimtukas. Dešimtuką pradedame su 37 metų Simonu Serapinu, kuris demonstruoja vis dar geras šuolio galimybės. Devintoje vietoje likęs Rytis Vilertas prie tritaškio linijos vienu judesiu apgauno varžovą ir rungtynes atidaro kabindamasis ant lanko. Aštuntoje pozicijoje sutinkame Šilutės duetą. Byronas Sanfordas atlieka perdavimą nežiūrėdamas, o Ernestas Sederevičius lengvai kala kamuolį į krepšį. Septintoje vietoje Vilniaus Perlo talentas Augustas Marčinionis perima kamuolį ir greitoje atakoje atlieka dėjimą viena ranka. Šeštoje pozicijoje sutinkame Jonovos legionierių duetą. Greitoje atakoje Kilvenas Samuelis kabina kamuolį, o į krepšį nukreipia aukštaūgis Kalilas Tomasas. Penktoje vietoje Molėtoje Žerūno krepšininkai puikiai dalijasi kamuoliu, o atakos kulminacijoje galinga šuolį atlieka Justas Šukelis. Erikas Jarmolaevas per 3 rungtynių sekundės Jonovoje kabinasi ant lanko ir iššoka į ketvirtąją gražiausio epizodų dešimtuko poziciją. Kol kas pasiteisina labiausio, čia atidaro savo komandos. Gintautas Matulis gražiai iškišo kamuolį tarp dviejų varžovų, o netrukus pat sulaukė juvelyrinio perdavimo ir galėjo stipriai užsikabinti ant lanko. Antrąją vietą užėmė Šilutės puolėjas Ernestas Sederevičius, kuris nepabūgo dviejų gerokai aukštesnių varžovų ir per juos kamuolį sugrūdo į krepšį. Šarūnas Beniušis įprastai pat varžovus įrėmina į plakatus, tačiau šį kart nukentėjo jis. Šilalės Lūšės aukštaūgis Brendonas Boldenas idealioje situacijoje sulaukė perdavimo ir įspūdingų dėjimų nepasigailį kelią užstojusio varžovo. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Ar nieko nepamiršai dirbdamas užsienyje? Sumokėti mokesčiai laukia tavęs. Vidutiniškai mūsų klientai susigražina net po 804 eurus. Registruokis ir atgauk sumokėtus mokesčius adresu rttax.lt. Gyvename laikais, kai viskas yra elektrinta. Todėl dabar svarbu pasirūpinti, kad energija ne tik veiktų, bet veiktų kasdien vis geriau. Keičiantis energijai keičiamės ir mes. Susipažinkite su Ignitis. Vienu vardu jūsų elektros energijai, dujoms, šildymo sprendimams, savitarnai ir sąskaitoms. Ignitis. Sveikiname 5+1 prizo laimėtoją iš Druskininkų, laimėjusi beveik 32 tūkstančius eurų. Žaiskirtu. Trečiadienį Viking Loto aukso puode net 14 milijonų 200.